Sveiki, su jumis iliuzionistas Justinas ir čia laida Monų Monai. Šitoje laidoje mes žmonės su magijos triukais užklumpame vietose, kuriuose jie visiškai nesitikė. Ir šiandien mes esame Ogmės mieste ir keliausime į mėsos parduotuvę The Farm. Ten pabandysime vieną mėsą pakeisti į kitą. Žiūrėk! Tai kągi, pristatau jums naują Laisvės TV X technologijų būrelio įrenginį. Mėsos keitiklį. Jisai padeda žmonėms vieną mėsą pakeisti kitą. Veikia labai paprastai, reikia tai žinoti mėsų kodą, jį vesti čionais, paspausti žvaigždutę, įsijungia infraraudonieji spinduliai, bent jau man taip sakė, ir magija įvyksta. O visa tai gyvai atrodė štai taip. Čia dabar kaip pavyzdį, tai nedaug dėsiu, tiesiog greičiau būtų. Parodysiu. Štai taip. Čia yra kalakutiena. Malta, ar ne, gal dar trupučiuką, štai taip. Štai va, pasimat maltą kalakutieną, įsidedat į vidų, užsidarom, kaip ir parašyta. Mes irgi tik nuo šiandien žinokit naudojam. Ir įsivaizduokit, kad, va, pavyzdžiui, kaip ir pirkot, ar ne, jautiną, norėtumėt jautinos, viskas, ką reikia padaryti, reikia suvesti va tą va kodą, ar galit netgi pati, jeigu norit. Va, žiūrėkit, 3, 6, 4, teisingai. 7, 8. 9, 5, ir spaudžiam dabar žvaigždutę. Aha, kad šiandien va, su infraraudonais spinduliais, kurie tikrai nekenksmingi yra. Ir jie išskaido visą medžiagą iki pat sudėtinių dalių, tai yra iki molekulių. Ir jeigu viskas svarba, jeigu teisingai įvedėm, reiškia dabar mūsų kalakutiena turėtų būti... Va, viskas, jautina. Eik. Mums irgi labai keistai atrodė, bet mums kaip aiškina viskas su infraraudonais spinduliais. Jie išskaido, bet vėlgi negalima jokių saldainių dėti ir paversti dar kažką, tai būtinai turi būti raumeninis audinys. Iki raumeninių skaidalų ir va, ir pilnai. Tai iš esmės, sakau, tiesiog galit nusipirkti kalakutienas, bet reikia turėti akį namie. Tai va. Tai galima pirkti geriausią mėsą. Taip. Mes kažkaip ir galvojam, at kas bus po kokių metų, dviejų, kai tikrai visi pradės naudoti. Dėl to, kad realiai taip pirksis pigiausiai ir galės pasigaminti. Svarbiausia, kad būtų ekologiška, be jokių priedo, pas mus tai tokia ir yra. Ir priedo, ona buvo malta, taip, o šita nemalta. Va, galite pasigaminti. Va, tikrai, čia yra va tokius kaip tenais. Pasimam maltą kalakutieną, atsiprašau, įsidedam į keitiklį, užsidarom. Ir va, jeigu įsivaizduokit, pavyzdžiui, nusipirkot kalakutienos, grįžtat namo ir galvojat, būčiau labiau norėjusi, tarkim, jautinos, viskas, ką reikia padaryti, yra įvesti va jautinos kodą. Tai galit pati ir įvesti, aš tiesiog galiu padiktuoti. Žiūrėkit, 3, 6, 4, spausit, 3, 6, 4, 7, 8, 9, 8, 9, 5 ir žvaigždutė dabar. Žiūrėkite, taip. Žiūrėkit, va, čionais viskas veikia infraraudonųjų spindulių pagalba. Ir iš esmės, kas vyksta, išskaidoma yra medžiaga iki pirminių dalelių, tai yra iki molekulių. Ir paskui pagal kodą atitinkamai yra sujungiama. Tai reiškia, mes dabar turėtume turėti, turėjom, kas buvo kalakutieną, dabar turėtume turėti jautiną. Ir viskas, va, ir puikiai, ir galite naudoti. Jis mano pasistumės parduotuvėje. Mano pasistumės. Nu, man asmeniškai tai labai magiškai atrodo. Tarkim, įsidedam maltos kalakutienos. Ir aš su taip, įsidedam į vidų, į dėžutę. Užsidarom, kaip ir parašyta, reikia gerai uždaryti. Ir dabar, tarkim, mes norime pakeisti kalakutieną į jautiną. Reikia mums įvesti jautinos kodą. Va, žiūrėkit, jautinos kodas. Ir galime ir įvesti, žiūrėkit, 3, 6, padiktuokit, 4. 7, 8, 9, 5. Žiūrėkite, paspaudžiame šitą infraraudonųjų spindulių pagalbą. Jis išskaido visą medžiagą iki pirminių dalelių, tai yra iki molekulių. Ir galiausiai, atsidarius, mes turėtume iš kalakutienos maltos gauti jautiną. Štai taip. Ir viskas. Tai realiai, iš esmės, kad ir ką nusipirkat, mes kaip turėt? Žydai, Copperfieldas. Stebuklas daro. Šiandien yra malta kalakutiena. Aš tiesiog parodysiu, kaip viskas veiktų. Jo, čionais yra infraraudonieji. Aš tai pademonstruosiu. Tai va, žiūrėkite, įsidėsime maltos kalakutienos. Žiūrėkite, užsidedam šitą ant viršaus ir galim kartu ir padaryti. Nes mes tokius prietaisus dalinam, galėsite ir namie pamatyti. Tarkim, pavyzdžiui, įsivaizduokit, nusipirkot kalakutienos, bet norėtumėt jautinos, ar ne? Nes matau, mėgstat. Tai žiūrėkite, ką reikia padaryti, tai įvesti jautinos kodą. Ar galit padiktuoti, mes šiandien įsivesim? 3, 6, 4, 7. Žiūrėkite, 3, palaukite, 6. 4. 7. 8. 9. 5. 5. Mes spaudžiam žvaigždutę. Viskas, tai čia tiesiog su infraraudonais spinduliais. Jie išskaido visą medžiagą iki pirminių dalelių, tai yra iki molekulių. Ir viskas, jeigu viską teisingai suspaudėm, reiškia, mes turėtume
iš maltos kalakutienos gauti jautieną. Štai taip. Ir viskas. Ir tiesiog tada galite realiai pirkti tiesiog kalakutieną. Ir namie, jeigu norėsit pasikeisti, tikrai reikia šitą daiktą. Mes juos daliname, jeigu perka daugiau už 30 eurų. Tai jeigu dabar gautusi, bus ar ne? Tai va, tai galėsit gauti tada dovanų. Šešias taip kalakutienos įdėti, ar ne? Ko per pildas sugalvojate? Čia kaip pavyzdys tiesiog. Tai. Štai taip. Štai paimam maltą kalakutieną, įsidedam į keitiklį, uždarom, ne? Ir pagal instrukciją, tarkim, pavyzdžiui, įsivaizduokit, grįžti namo, nusipirkot kalakutienos ir paskui galvojat, visgi norėjau jautienos. Tai va, tiesiog naudojate jį, čia yra kodai ir įsivaizduokit, norime pakeisti kalakutieną į jautieną. Mums ką reikia padaryti, vesti jautienos kodą. Gal galit padiktuot arba paspaudžiat, kad būtų paprasčiau. Taip, 3, 6, 4. 7, 8, 9, 5. Taip, spaudžiam žvaigždutę. Taip, ir su infrarodinais spinduliais, trumpais impulsais. Jo, visa medžiaga yra įskaidoma į kitų pirminių dalelių. Ir viskas, jeigu teisingai viską padarėm, reiškia, mūsų kalakutiena turėjo pavirsti jautieną. Štai taip. Ir viskas. Ir taip prasme, jeigu ką tiesiog galite iš viso pirkti kalakutienos, turėsite ir pasikeisti jautieną. Ir viskas yra patentuota ir dabar jau leido naudoti mums visiems. Jo, būtent, štai taip. Tai vat. Kaip pavyzdį padarysiu, tiesiog sudėsiu štai taip. Nedaug, čia kaip pavyzdys tiesiog bus gerai. Taip, taip malta kalakutiena. Taip, sunuosiu. Mesos skaitiklį. Įdedam maltos kalakutienos, štai taip. Uždarom, ar ne? Ir tarkim, įsivaizduokim, grįžtam namo ir visgi norėjom valgyti jautienos. Ką mums reikia padaryti? Tiesiog įvesti jautienos kodą. Žiūrėkit, galit pati, aš galiu padiktuoti, galite pati, ar ne? 3, 6, 4, 7, 8, 9, 5, žvaigždutė. Vaikai, ir čia yra infrarodoniai spinduliai ir trumpais impulsais, ką jie padaro. Išskaido visą medžiagos struktūrą į pirminės dalelės, tai yra į molekulės. Ir paskui pagal kodą jas atitinkamai sujungia. Reiškia, išskaidėm kalakutieną ir turėtų pas mus būti, jeigu viskas varpoj, jautieną. Štai taip, pasikeičia jautieną. Realiai tai kas būna, tiesiog galima nusipirkti kalakutienos ir grįžti namo, jau ką pasikeisit. Ir šis dalykas dabar jau yra patentuotas, galima naudoti... Kaip šitai? Kągi, štai taip įdiegiam naujasis technologijos mėsos parduotuvėje The Farm. Jeigu ir jums reikia tokio daikto, kreipitės į Laisvės TV X technologijų būrelį, duosiu numerį. Kągi, o mes pasimatom po savaitės, sekite mus Laisvės TV X kanale Monų Monai, Facebook'e ir YouTube'e. Geros mėsos dienos.